Sveikas, gerbiamas streamėjau, labai ačiū už tai, kad jūs tai darot mano kanalui. Šiandien vėl bonusinis Žygimantas Mauricas. Sveikas, Žygi. Sveikas. Ir kai tu užsimerkiai sveikinamas, jūs visi pamatė, kas pas tai fingalas. Tai reiškia, kad jūs banko žmonės irgi kartais gaunat nuo boso į galvą. Prognozes mes pristatėme kaip tik šiandien ir Aha. diskutavome su estais ypatingai aršiai. Tai nuo estų gavai? Stonskai morta, ta feisnuk, kaip piskiai. Tai taip lietai visko dar, kad aš nesitikėjusi, netikėtum paėmė. Lietai, kaip būtų kartai žaidimuose, kažkuris iš Wolfensteinų, kur jau neįdomus, tai tam buvo kažkokia įjungi savo galimybę ir sulėtėjo viskas. Labai, labai blogas sprendimas. Kokia tema šiandien, Žygi? Šiandien tema pati aktualiausia, turbūt, krizės ieškojimas. Nes kažkaip tai jos ieškojant 19 metais. Taip. Po to jinai 20 metais galvoja, visi taip kaip ir atsikėpė buvo, pagaliau krizė, va pandemija, tai nieko krizės nebuvo, Aha. tų pusę mėnesio buvo sustabdymas, o vėliau visi kaip akis išdegė, bėgo, lėkė, tik tais atverdavo kažkiek tai ekonomiką, iškart viskas kildavo, nu ir ką, ir netgi energetika. Ne, kaip sakykime, mūsų Lietuvos ir Europos Sąjungos nenugramzino į krizę. Mhm. Ant nuliuko taip, tuk laisvai. Ir va dabar dar vieną progą paieškoti krizės ir tas ieškojimas už Atlanto kitoje vandenyno pusėje. Šiaip nebereikalo, dažniausiai, jeigu Amerika nusičiaudo, pasaulis susirga. Toks yra posakis. Nu, Amerikos ekonomika nusičiaudo, pasaulis susirga, tai dabar pagrindinė tema yra Silicio banko slėnio veiklos sustabdymas. Mm-hmm. Ir tam tikros yra tam tikri panašumai išvelgiami su 2008 metų krizės pradžia, nes būtent tada irgi prasidėjo nuo bankų griūties. Kaip ten Brothers, koks jo, Jo, Lehman Brothers buvo. Ir atsirado įvairių spekuliacijų, baimių. Taip. Kasgi čia bus. Tai vat, pavyzdžiui, rinkos šiandien vėl raudonuoja, akcijų kainos krenta, naftos kaina krenta, čia geras dalykas, sakyčiau, nes reiškia Rusijai dar mažesnės pajamas, nu tikrai, būna, mes diskutavome, būna ir gerų krizių, ne tik blogų, pavyzdžiui, dabar naftos kainos kritimas sukeltas, kad ir šiokios tokios recesijos būtų tikrai teigiamas vakarams labiau, nes gerai, mes ten vieną kitą procentą netektume augimo, bet, pavyzdžiui, Rusijai tai būtų didžiulis smūgis. Tai čia ne viskas yra tik blogis dalykas, bet iš principo yra daug diskusijų, aiškia, kokį poveikį tai turės ekonomikai ir ar nebus taip, kad atsirita tam tikrą krizės bangelę iš kitos Atlanto vandenyno pusės. O priežastis, tokia fundamentali, yra palūkanų normų pakėlimas ženklus. Palūkanos buvo dar prieš metus laiko nulinės. Nu, neigiamas netgi buvo, jeigu taip pažiūrėti, euro palūkanos, euriboras buvo neigiamas. Čia pasakys, kai tu laikai banke pinigus ir jie nuvertėja tiesiog automatiškai. Ne, tiesiog palūkanos, va, tarkime, nes būsto paskolos susietos yra daugumas su tarpbankiniam palūkanom, euriboras 3 ar 6 mėnesiai. Mhm. Ne, tai palūkanos, kai reiškia, ir paskolos. Bet tos palūkanos, supratau, gerai. Taip, jo, ir kiek žmonės moka, paskolos įmoka, tai yra ta marža banko vadinama, jinai apie 2%, grubiai, buvo dar prieš krizę, net procento nesiekdavo, nes labai pigiai dalindavo, bet dabar, sakykime, pas metu 2% plus euriboras. Tai kai euriboras buvo nulis, tai buvo 2% ir buvo mokėjimas palūkanos, o dabar euriboras virš 3%. Tai bendra palūkanų 5% ir gali būti, kad dar kils 4, tai bus 6%. Tai trigubai išauga, reiškia, palūkanų mokėjimai. Nu ir ne tik, aišku, čia tik pavyzdys būsto paskoms, ir tai verslui išauga finansavimas, valstybėms išauga finansavimas. Nu, ir šitoje vietoje aš turiu pastebėti, kad sklypas, kurį aš vis dėlto nusipirkau, taip. Padariau tai laiku. Mhm. Ir nebuvau durnius. Kodėl? Ne, aš be paskolos nusipirkau, kešo. Tai be paskolos, tai jokio nėra didelio. Nes jeigu aš dabar imčiau paskolą, tai gautųsi tai, ką tu kalbi. Jo. Aišku, dabar atsiranda spekuliacijų, kad galbūt, kadangi dalis gyventojų nesugebės išmokėtų didesnių palūkanų, jie tada bus priversti parduoti savo turtą rinkoje, tada ta kaina gali koreguotis tam tikrų objektų, jinai jau koreguojas daugelį Europos Sąjungos šalių. Lietuvoje mes laikomės, mes tokiai užkylomu, sustojo tas augimas ir dabar laukia visi, kas bus. Toks wait and see, reiškia, palauk ir pažiūrėk, kas čia bus.
lyg pavasario laukia, gal vasaris, bet jau, gal vasaros laukia kažkokio pagerėjimo, bet iš esmės pagerėjimas arba būtų, kai palūkanos jau matysis, kad jos užlipa ant viršaus ir pradeda leistis. Okay. Nu, čia taip, labai jau techniškai nereikia įlysti, bet iš esmės esminis dalykas, kad mes turėjome labai daug pigių pinigų. Ypatingai po pandeminio laikotarpio, bet taip pat netgi galim taip žiūrėti ir ilgesnį laikotarpį, tai yra praktiškai 2009 metų krizės, buvo labai sumažintos palūkanos, vėliau, o jau per pandemiją, nuo 10 metų ir vyriausybės pradėjo mes pinigus tiesiogiai į ekonomiką, nors žmonės priprato prie pigių pinigų. Ir pigus pinigai šiuo atveju lengvai pinigai. Lengvai, nu, palūkanos kaip mažas, būna tiesiog pasiskolinti lengvai ir kadangi jų buvo daug, tai praktiškai, na, kas ten jau norėjo, tas ir gaudavo tą pigios paskolos, jeigu visai tiksliai. Jo, jo, okay. Ir tada, aišku, būdavo tokios įmonės, vadinamos, kaip sakai, PowerPoint'o įmonėmis, aišku, tu padarai pristatymą gerą. Ir tu jau įmonė. Jo, ir tu įmonė ir tu gauni daug pinigų, nes tu tiesiog pristatai idėją, kadangi tu pinigų daug. Tai nėra kur dėti, tai reiškia, laikai ten kur nors banko sąskaito ir indėlėje gauni 0%, tai dar kaip inflacija pakilo, tai tada tau geriau tiesiog dalį bent jau kažkur tai įmesti, nu, kad tiesiog spekuliavimas prasidėjo. Tai kriptovaliutas. Tai kažkokia tai, kaip sakyt, va, ta įmonė, kuri pristatymą labai gražą padarė, kad uždirbs pinigus kažkada po 10 metų, o gal ir neuždirbs, bet tau dzin, nes tu tiesiog nori kažkur prie tos pinigus, į nekilnojimo turtą nuėjo kiek pinigų, kiek pakėlė kainą, visą kitą. Nu ir centriniai bankai pradėjo keltas palūkanas jau praeitų metų vidury, šių metų vat, pradžioje jau tas toks jau pasijuto daugeliu gyventojų, nes vis tiek, kai tarp 6 mėnesių, pavyzdžiui, Euriboras tik kas pusmetį persiskaičiuoja. Nu ir dabar jau, sakykim, tas ta pinigų, pigių pinigų upė banga nuslūksta ir toks posakis, kaip čia pasakyti, gal nėra visiškai toksai nekaltas, kad kai nuslūksta pigių pinigų banga, pasimato, kas maudės be kelnaičių. Nu, ir tų reiškia, sektorių yra labai nemažai. Tai vienas iš jų yra va, tie būtent tos įmonės, kurios tiesiog pažadais rožiniais priviliodo investuotų pinigus ir būtent tas Silicio slėnio bankas ir dalinai dėl to ir užsilenkė, nes jisai pridalino pinigų toms įmonėms, bet padėjus kilt palūkanoms, pradėjo investuotojai reikalauti kažkokio tai uždarbio, nes pinigų kaina išauga. Bet tai, kai nulinės palūkanas, tai tau nėra labai svarbu, ar tu gausi dabar pinigus po 5 metų, bet kai palūkanas išauga, tai tada ta suma po 5 metų, kur gausi, jinai jau tam pažymiai mažesnė dabar. Nu, nes tu gali tiesiog padėti, pavyzdžiui, kažkur saugiai, vat, indėlį kažkokį ir nusipirk kažkokią tai vat, valstybėj paskolinti Lietuvos. Nulį mokėjo valstybė, dabar 4% moka, ne? Nu, tai ką man ten lauk po 5 metų, aš per 5 metus uždirbsiu 20% jau uždirbsiu. Tai tu, reiškia, ta įmonė turi dar daugiau uždirbti pinigų tam, kad, reiškia, aš, kaip sakyti, jau nebeužtenka tik gražaus pristatymo. Nu, tai va, tai tos įmonės, reiškia, jų vertas pradėjo klibėti, ne visų, bet ypač tų, kurios ten nelabai tos vertės sukurdavo. Nu, atitinkamai, va, tas bankas, jį pradėta žiūrėti skeptiškai. Ir tada prasidėjo toks, na, sakykime, momentas ateina, kai, aha, indėlininkai pasižiūri, kad, aha, galbūt to banko perspektyva nėra kažkokia labai gera, aš noriu atsiimti pinigus. Ir kai daug pradėjo žmonių atsiminėti pinigus, o to banko struktūra buvo keista, kad 95% indėlių nebuvo apdrausti. Mhm. Nes Europoje, kaip žinia, ir Lietuvoje taip pat, iki 100 tūkstančių eurų visi indėliai apdrausti. Tai realiai šiaip nėra labai dėl skirtumo, kur tu laikai, nes ir buvom, turėjom atvejus, norė, ūkį, bankus labai greitai išmokom, tai pinigai su visom palūkom, skupom viskas, nieko žmogus neparanta visiškai. Na, aišku, virš to sumosiu taip. Nu, tai va ten, tam Silicio banke, toks nišinis bankas, buvo dalis indėlininkų labai daug laikė pinigų, ten 10 milijonų, 20, 100 milijonų, jų buvo skaičius netoks didelis ir kai jie pamatė, kad kas bankas taip, nu, kaip skaitėjo perspektyvas, yra kvestionuotinos, jie tada tos pinigus pradėjo atsiminėti. Ir tada, ką darė tas bankas, jisai pradėjo, kai prašo gražinti pinigus, turi kažkur jos gauti. Tai tada jis pradėjo pardavinėti savo turtą esamą, o to turto kaina irgi dėl palūkanų pakilusių nuvertėjus yra. Nu, toks tiesiog nepriklausnybė, ypatingai, jeigu turi obligacijas, tarkime, tai yra nuvertėjimas automatinis. Nu ir tai sukėlė tokią, sakykime, likvidumą, čia vadinasi krizę, gal tas bankas būtų ir išgyvenęs, didelė tikimybė, bet tiesiog jisai va, tuo momentu neturėjo pakankamai lėšų tiems įdėlininkams gražinti. Nu ir tada ateina, reiškia,
dėdės. Ir Amerika nėra ta šalis, kur jam būtų ištiesusi pagalbos ranką pagal jų normas? Jie nenori ištiesti pagalbos ranką. Jie ir sakė, kad mes neištiesime, todėl kad mes ištiesime 2008 metais, nes jeigu ištiesi vienam, visi kiti prašys. Taip, taip. Spandė, čia yra toks, va, ta turi balansą palaikyti tarp, kaip sakyti, meduolį ir lazdą turėti. Nes jeigu tu tik su meduoliu eisi, tai tada rizikos visai nebus. Tada visi kursis bankos pridalins bet kur pinigų, o jeigu kas blogai, tai valstybė viską mokesčių mokėtojai. Ne, tai jie atsakė, kad jie gelbės tik tais indėlininkus, jie irgi jau, sakykime, padarė tam tikrus žingsnius, aiškiai, jie kompensuos net iki 250 tūkstančių dolerių, tai didesnė riba. Europai 100 tūkstančių eurų, ten 250 tūkstančių dolerių. Turtingesnė. Jo, tai jie visus visiem indėlininkam kompensuos pilnai tam, kad nesukeltų panikos ir kad iš kitų bankų mažų nepradėtų atsiminti pinigus. Bet čia kalba eina tik tais apie mažą pakankamą segmentą tų rizikingų bankų, kurie priinvestavę yra į va tas, kaip sakiau, tas powerpointinės įmonės, tur ten neturi dalinai tų kažkokių tai pajamų generuojamų į kriptovaliutas, į visokius kriptų įmonės ir panašiai. Tai va tokio sakykime, rizikinga. Jeigu pažiūrėti, kur srautai juda, tai va iš tokių rizikingesnių bankų į saugius bankus. Tai saugiam bankam dabar dar geriau. Tiem didiesiam bankam Amerikos. Tai ten jie neturi jokios praktiškai rizikos, nes jie saugiai gyvena ir jie yra reguliuojami Amerikoje žymiai labiau negu mažiukai. O Europoje visi bankai beveik yra reguliuojami netgi labiau negu Amerikoje dideli. Europoje tai niekur negali pakrutėti. Tai dėl to ta krizė Europoje šiaip mažesnė, bet vat irgi va šiandien va panika, šiek tiek kilo Credit Suisse yra bankas. Irgi čia pradėjo, žinai, visokios, nu, kaip sakyt, tos baimės, nu, kai išgazini žmogų, žinai, tada pradedi matyti